Koks velnės nešė į tą galerą? Nežinau, subūdau. Kas jį kalbėjo? Sūnus. Sūnus, tai visą šeimyną? Mes jo, tokia atsiminimui, šeimyninis šolis. Nu, dėja, žmona iš tų, kurį bijo. Viskas normalu. Normaliai, kol gerai. Kas normaliai. Nieko, nežinau, viskas gerai. Nežinau, kaip danguje bus. Nieko, nemaišykit instruktoriui, viskas bus gerai. Stengsimės. O, geras! Atsiškėjau.